Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsime tiesioginę transliaciją, kurią pristato Depo. Ypatinga diena visam Lietuvos krepšiniui. Kriečiai laukia rungtynės ir su Kėdainių, ir su Utenos, ir su Jonavos, ir su Panevėžio klubais per tuos likusius keturis turus. Ir sunkia trauma iškrito iki sezono pabaigos, gera Ulano gynyba prieš Taylorą, ir netrukus prie ekipos prisijungs naujokas, gerai Grantas Kelly, dabar septintą į mačą. Nortėjant atskrintamosioms, čia gražus epizodas, Dimša pakabino kamuolį Heisui. Keli. Keli. To pats. Taip, na, čia jokių variantų Lukui Lekavičiui. Tayloras. Po krepšių dėlyjei. Ir čia argentiniečio du taškai su Brazdeika. Du taškus kol kas Žalgiris idealiai realizuoja, pataikė visus septynis. Gedraitis lengvai įveikė Juškevičių ir pelno dar du taškus. Lunarai tiesiai į rankas krinta kamuolys. Birutis vėl taranuoja Marko Sedelėje, bet čia per šansų tiesiog. Taip, žaidė ir Alituje. Wow! Taip, lygoje. Butkevičius iškišo kamuolį Šmitui ir pataiko Rolas Šmit. Lekavičius. Atmestas kamuolys su Lanovui, Kelly čia gerai perskaitė situaciją iš viršaus. Užtvaros keičiasi ginamaisiais kauniečiai. Tayloras iš trijų taškų zonos pataiko ir štai taip mažinės. Statistika po dviejų kelinių 19-8. Kovotus kamuolys laimi žalgiriečiai ir čia laisvai pranerė po krepšio. Skiria tik 8 taškai. Intriga niekur nedingo. Dimšos geras perdavimas Šmitui. Šis surado kampe Brazdeikį. Gerai pasidalėja kamuolių žalgiriečiai ir Brazdeikis. Na, jėga gerokai turėtų pranokti Butkevičius. Taip. Keiveri. Ulanovas čia jau savo stiliumi. Čia Maitis. Lieka prie. Sikeitimas gynyboje. Prieš Birutį lieka, nusprendžia mes. Netikėtumas Biručiai laukia varžovo prasidėti. Šardas Kelly. 11 pelnytų taškų, perima kamuolį Wolves. Žemaitis į priekį. Žemaitis išmušė kamuolį Lekavičiui. Prie Žemaitį. Atgal Lekavičiui ir čia jau Kelly. Nepasistengė tikrai gynyboje. Keiveris. Birutis buvo pakilęs, bet labai lengvai spėja grįžti prie Delijos. Ir čia pražanga Ulanovui. Šmitas kampe sulaukė perdavimo, Latvių reidas iki galo, du taškai. Pakeitė Butkevičius, padėjo komandos draugui, lietė metimą, lietė kamuolį. Keiveris, geras perdavimas Minėtų ir du taškai. Butkevičius laukė perdavimo Heisas ir čia labai geras. Na, čia dar viena galimybė Vilkams, bet dabar jau turbūt reikėtų ir greitesnio išpolio. Baidai, gal jau sutiksi dabar. Taip, ir puikiai buvo Lekavičiaus gynyba tiesiogiai. Sveikinimai. Sveikinimai Žalgiriui. 71-65. Tai yra galutinis rezultatas.